Tai mes pirmi turim teisės, tiesiog. Bet mes pirmi turim teisės. Ugnies paukštis skrenda. Du žodžiai. Uodega. Jo. Kometa. Kas iš tiesų? Drakonas arba slibinas? Drakonas ir slibinas, jo. Jo. Tu šaunuoli. Ugnius tai yra. Tai mums dar duok pinigų. O pinigai? Šaunuolis. Pasiruošę? Pasižiūrėk, kad dar nepradėkite. Nesakyk. Bet susukit, čia dar reikia. Dainininkė. Dainuoja. Ne, dainininkė sakė irgi ne. Bet mikrofoną čia laikė. Nežino, viskas. Žino. Spėk. Matai, ką mes darom. Spėk. Nu, ne. Kas pirmas nušvilpė? Mes galvom, kad yra merginų grupė. Kokia grupė? Ar tai dabar? Ne, nereikia pavadinimo. Merginų, ką ta grupė daro? Dainuoja. Nu jo, merginų muzikos grupė. Tenka, viskas. Tu sakėjai užduotis vieną žodį. Nu jo, bet tikrai galvom, kad vienas žodis turi. Galima nuliuoti šitą klausimą. Ne, gerai. Jo, anuliuojam. Anuliuojam, jo. Ne,
Anuliuom, jo. Ne, būtų pasakę dainininkį. Tai pasimerkai, nesinervuokit. Jiem nebent aš sakau, nesinervuokit. Tai pakartuom. Žiūrėk, panašiai, pasižiūrėk. Taip, bet jau irgi būna.